Pradedu savo trečiąjį žygį pėsčiomis, savo trečiąjį mini kamino. Šį kartą tai bus Krekenavos pažintinis takas. Apie 10 km gaiviu Liepos rytu. Na kągi, pakeliaukim kartu. Tolėliau matosi Krekenavos bažnyčios bokštai. Įžengsiu į Krekenavą. Tada jos viduryje maždaug pereisiu tiltu per Nevėžio upę ir darysiu ratą. Pažiūrėsiu, kas manęs ten laukia. Įdomu, smalsu, oras labai gaivus. Toks, kokį aš mėgstu iš tikrųjų. Krekenavos kapinaitės. O jau geriau matosi šiek tiek. Ir bokštai. Štai ir visai iš arti. 1901 metais pastatyta Krekenavos. Tikrai labai graži bažnyčia. Didžiulė, didingo. O kaip gražiai atrodo. Keliaujam toliau link tilto, kuriuo turėsiu persikelti per Nevėžio upę. Faktiškai priejau Krekenavos centrinę dalį. Štai koksai tvenkinukas. Gal ir fontanas čia būna įjungtas kažkada. Šiaip gana gražiai prižiūrėta aplinka. Štai Krekenavos kultūros centras pakeliui man. Gėlynai. Gražu, jauku. O štai čia. Štai ir tas minėtasis tiltas per Nevėžį. Iš vienos Krekenavos pusės į kitą. Ir visumoj. Va ten bažnyčia, kurią praėjau. Visumoj pastebėjau, kad man labai gražus maži miesteliukai. O tokie važinėjant per Lietuvą, jie man labai jaukus. Gaila, kad jie pamažu nykstantys yra. Čia Nevėžio upė. Čia praeinu pro Švenčiuliškių senasias žydų kapines. Štai likę paminklai ar kažkas panašaus įdomus labai. Ant smėlėtos kalvos prie Nevėžio vagos šito kaimo pradžia Švenčiuliškis 14 amžius 2001 metų. Matomai šitas visas įruošimas. Jonų suolelis 2003 metų. Tuoj turėčiau prieiti Švenčiuliškių pušis. Lietutis truputėlį bando kauptis. Žiūrėsiu, kaip čia seksis man toliau nepagauti jo. O, štai kokia gražuolė. Mėgstu pušis iš tikrųjų ir eglės spigliuočius. Einam truputėlį arčiau. Graži, labai graži.
apimtis beveik 4 metrai, aukštis 16 metrų. O šalia dar yra pušelių gražių, bet šita įspūdinga. Labai ramus vasaros rytas. Dar daugelis tik tai bunda. Jauki ramuma. O visai pakeliu kokios gražios dvi vaikų supynės. Palieku Švenčiuliškį pamažu. Ir toj turėčiau lysti miškingesnę teritoriją. Dešiniau. Pasisuks dabar kairiau truputėlį kelias ir paskui dešiniau. Štai kokiu žemėlapiuku vadovaujuosi. Taigi, kairiau yra rimtesnis kelias, o aš keliauju dešiniau. O kokios pušys gražios. Šitoj vietovėj jų nestinga. Kairiajam Nevėžio krante. Na, kairiajam einant link Kėdainių. Sakykim taip. Slaptingiau pasidaro. Nes rytas nesaulėtas, apsiniaukia ir taip tamsiau. Man patinka ir miškuose pasivaikščiot. Manau, daugeliui patinka. Svarbu nusiteikimas, tinkamas pasiruošimas. Na ir aišku, jeigu dar oras padeda, tuomet visai tobulą. Kokios išdžiūvusios kai kurios. Dėje. Čia netgi suplūktas kelias ar dalis jo. Akmenimis. Labai gaivus malonus oras. O, kiek akmenų čia priversta. Kažkas taisė kelią ir sutaisė. Šaudiniai padirbėta. Ten teka. Čia tiesą sakant, visai greta. Viena iš šakų. Šlagbaumas. Nors čia turėtų būti tikrai leidžiama praeiti. Čia tik pravažiuoti, kaip tikriausiai neleidžiam. Man būtent čia reikia. Su transporto priemonėmis įvažiuoti negalima. Todėl mes ir nevažiuojam. O tiesiog einame. Taip, pažintinis takas Nevėžio upės slėnio. Taip. Jūs esate čia. Taip. Aš jį dabar apeisiu, gausis toks mažiukas. Mano didelio rato mini ratukas, o čia kaip įdomi, kaip pasaga.
Na kągi, keliaujame toliau. Čia man primena kažkiek šitas vaizdas kaip Afrikos savanos. Įdomiai. Tokia įdomi aliuzija. Kažkaip va taip susišvietė dabar. Va, būtent šitas va vaizdas. Einam link Senvagių. Nevėžio. Šis elektrinis piemuo. Tvora. Tarsi vedamos, kur mes turėtume eiti. O ten matau toliau ir karvės šitai. Vat kam jis ir skirtas, iškart pamatėme tas piemuo. Ten jau kita pusė matosi ant šlaito viršaus. O čia yra Nevėžio Senvagės. Dešiniai viena. Kažkam neįtiko stiklas ir tiesiog sukūlė čia. Štai čia Nevėžis. Va čia karvutės ateina iš ten, vat, nusileidžia ir geria vandenį. Iš akmenų padarytos atsisėdimo vietos, staliukas, papiknikauti ar atsipūsti einančiu keliu. O čia jau Senvagių dariniai, Nevėžio Senvagių, ten karvutės, prieisim ir jas, tikriausiai. Tai pusė kelias dar iš Nevėžio, gal 50 metrų ar kiek daugiau. O kaip ramiai visos sugulusios, kitos dar snaudžia. O ten toliau gulbės dešinėje. O ir garnys nuskrido. Tai gervė. Porą tiltelių medinių. Paliekam karvutės. Keliaujam toliau ir Nevėžį paliekam. Nedidelis apžvalgos bokštelis. Užlipsime. O kaip čia Senvagių gamtos įvairovė paveikslėliuose. Šis atrodo grėsmingai. Kągi, apėjom Senvagių žiedą. Va jis štai čia. Ir keliausime toliau. Manau, kad įdomu ir pasižiūrėti tokį, na, kaip pasakyti, kaip kažkas praeina pabūti tose vietose, bet įdomiausia vis tik tai patiems rekomenduoju pasivaikščiot
joks vaizdo įrašas to neperteiks. Kiek čia grasų, malonių pušų kvapų. Ir, aišku, sveika pajudėti. Girdisi jau automobiliai važiuoja keliu. Reiškia, mes to į jį turėtume išlysti. O čia senogė štai. Nedaug vandens juose. O štai čia panašu į skruzdžių apsaugos piramidė. Paprastai tai yra būdavo bent jau daroma panašus dalykai, jog žvėris neteitų ir neišknistų skruzdėlynų. Bet nežinau, ar čia iš tikrųjų šitas yra tam skirtas. Panašus bent jau į tai. Štai. Išeinu į plentą. Ir keliauju. Dabar turėsiu eiti iki posūkio dešinėn keliuko. Pasukau iš asfalto į Gringalių miškas. Štai kaip čia vadinasi įdomiai. Na ką, ir keliaujam. Žmonių būta. Kavos puodelis. Na, keliaujam. Riešutmedžiai. Lazdyno riešutai. Matosi kur nekur jau ant kelio tiesiog nukritę. Ir čia jų gausiai. Kol kas šitas takas miško žymiai šviesesnis. Ir miškas čia jau toks įvairesnis. Yra ir beržų štai. Ožolų, lazdynų praėjau visą taką. Ir pušų tų pačių. Pasiekim properšą. Tam tikrą. Nedidelę laukymę. Paruošta laužai. Aukštos įtampos elektros laidai. Mes vėl įlendam į mišką. O čia kaip koks tunelis miške. Šutėlį krenta. Čia tiesiog ant kelio. Tai koks baravykas pasitinka pakeliui. Medžiotojų bokštelis tikriausiai. Ar kas čia? Labai jau mažiukas. Bet toks sutrūnyjas. Ganėtinai. Va, kokių, pro kokių draugus tenka praeit, keliaujant. Nes takas veda per sodybą, tai šitie du draugai mane, šitas mane gina juodas, o rudas toks agresyvokas. Kaip jis įdomiai prižiūri jį. Geras, geras šuo, geras. O, net kibo jam į atlapas. Teisingai, gink mane, gink.
nuo savo draugelio. Ging, ging, geras, šuo, geras. Taip, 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 geras. Bet toks mažiukas, bet toks aršus. Taip, taip, geri šunys, geri. Ten matosi Krekenavos bažnyčios bokštai. Aš išlindau iš šito vat miško. Padariau šio kitokį ratuką. Dabar lysiu iš šitą miškelį. Javų laukai. Dar kartą išlindau į plentą. Ir o kaip matot, ten toliau tamsus dangus. Nors aš faktiškai kaip ir negavau. Va iš ten, kur sodybą prie miško išlindau. Praėjau keliuku. Ir dabar išlindau čia. Į plentą. Gana reta, sakyčiau, sutikti pušį vidury laukų. Na, nebuvau dar taip sutikęs, tiesą sakant. Įdomu. Техника. Nori išsidrįščiau su tokiu parašiutu. Įdomu. Štai ponas gandras vaikštinėjo. Pamatė mane ir su nerimės išskrido. Ar ponia gandrienė, nežinau. Ant smėkat gandrų šeimos atstovas. Man reikia sukti čia. Šiaip fantastiška diena. Aš žinau, žmonės nemėgsta apsiniaukusių dienų ir panašiai. Man tokia diena yra fantastiška žygins. Nekaršta, gaivus oras, vėjukas. Super. O, kiek obuolių. Bus šiemet štai obelis. Pilno obuoliukų. Mes sukam čia. Čia dar netoliese yra akmuo rapolas. Nežinau, ar aš jį pasieksiu šiandieną. Gal kitą kartą. Žmonių daržai. Išleidžiuosi žemyn kalvelę. O koks yra mūsų upelis. Stakeliais ir kažkur išleisim tuoj. Smagu, kad nušienauta šita pieva. Paprasčiau keliauti. Žvėrių aptvaras. Krekenavos girininkija. Ką, keliaujam toliau. Iš čia atėjau. Neužilgo prieisiu girinio taką, apie kurį esu jau susukęs filmuką. Tai jei įdomu, pasižiūrėkit mano kanale. O dar geriau patys atvykit ir jo pasivaikščiokit. Čia girininkija, man atrodo.
čia girinio tako pradžia. Tik praeitą kartą aš atvažiavau prie jo ir praėjau tik tai juo, kas yra irgi labai smagi atrakcija, ypač šeimoms su vaikais. O dabar pėsčiomis einu 10 km maždaug žygį. Atėjęs nuo girinio tako pusės, vėlgi išlindau į plentą ir jau keliauju link Krekenavos. Tai perėjęs tiltą, aptikau va tokį akmenį. Suolelis Maironiui užrašytas šalimais. Suolelis Maironiui. O koks suolelis. O čia dar kitas. Koks raštas gražus buvęs. Krekenava 1 km, Ramygala 15. Tik įdomu dabar, ar negausiu į kelionės pabaigą lietaus, ar gausiu. Paskutinysis klausimas belikęs. Na va, štai ir įžygiuoju į Krekenavą iš kitos pusės. Labai graži tvora kapinių akmeninė. Labai estetiškai įdomiai atrodo ir gražiai. O koksai ant autobusų stotelės sienos, koks žemėlapiukas, ką kur aplankyti, pažintinį štai takiukas, kuriame mes buvom. Ir dabar einam didžiuoju taku. O esame dabar mes čia. Krekenavoj einant, vaikščiant ar jai einant, atspirties taškas tai yra bažnyčios bokštai. Tiesą sakant, daugelį Lietuvos miestelių galima orientuotis pagal bažnyčios bokštus. Nors pernai ir buvau čia užlipęs, bet nusprendžiau, kad bus kaip vyšnė ant torto. Šitams mano pažintinio tako įveikimo dienos proga. Vaizdai tos pačius Krekenavos bažnyčios bokštus nuo Krekenavos apžvalgos bokšto. Į bokštus nuo bokšto.